Trečiadienį šalies orus lems žemesnio slėgio laukas. Tiek naktį, tiek dieną vyraus nepastoviai debesuoti orai. Naktį vietomis, dieną daugelyje rajonų slinks trumpi lietūs, vietomis su perkūnija. Pūs nestiprus šiaurės vakarų, vakarų vėjas. Trečiadienio naktį temperatūra Alytuje bei Kaune sieks 18, Vilniuje 16, Klaipėdoje 17 laipsnių šilumos. Įdienojus temperatūra Alytuje pakils iki 26, Kaune 27, Vilniuje 25, Klaipėdoje 23 laipsnių šilumos.